Panaši sistema jau veikia vienoje ES šalių, tai yra Danijoje. Ir jungiame su Kopenhaga, LRT bendradarbė Danijoje, Aistė Pileckytė Hofbek su mumis. Labą dieną, Aistė. Danija tą korona pasą jau turi, tai yra arba popierinis, arba elektroninis dokumentas, sertifikatas, kuris išduodama žmonėms pasiskiepijusiems abiejomis dozėmis tiek, kiek jų reikia, arba neseniau nei prieš 12 savaičių persirgusiems, arba turintiems neigiamą koronaviruso testą. Aistė, noriu paklausti asmeninio klausimo, ar turi tokį pasą jau? Taip, pasą patį turiu, tačiau kadangi nesu nei persirgus, nei pasiskiepijus, šiuo metu nejau jokio testo darytis, nes neplanuoju eiti į restoranus arba pas kirpėją, tačiau pačią programėlę turiu. Ir bet kada jau pasidarysiu testą, matysis atsakymas ten. Europa tikrai gana atidžiai stebi tai, kas vyksta Danijoje, nes tai galėtų būti toks pilotinis modelis, kurį galėtų perkelti į visą bendriją. Ar viskas vyksta sklandžiai? Sklandžiai būtų stiprus žodis. Šiuo metu pagrindinė problema yra ta, kad vyksta nedidelis šalies atidarymas palaipsniui, atsidaro restoranai, kirpėjai, manikiūrai, masažai, visur, kur yra žmogiškas kontaktas. Ir žmonės tiesiog būriuojasi eilėse, tiek pasidaryti pačius testus, tiek prisijungti prie tos programėlės, kad galėtų atsakymą parodyti. Ir aš šįryt pati bandžiau prisijungti, iš tikrųjų trunka 2-3 minutes tiesiog stovėti ir laukti, kol pavyksta prisijungti prie platformos ir išsitraukti savo testo atsakymą, išsitraukti tą vadinamą koronos pasą. Ir įsivaizduokite, jeigu prie restorano žmonės būriuojasi, visiems prisijungti ir parodyti užtrunka kiek ilgai. Tai žmonės sako, jog truputį sunkus sprendimas, tačiau jis atliktas labai greitai, kadangi buvo panaudota egzistuojanti platforma. Žodžiu. Kol kas tokie labiau techniniai iššūkiai, bet ar yra, pavyzdžiui, diskusijų, na ir dėl tos pačios diskriminacijos, galų gale, ar Danija nusprendė, jog taip testai bus nemokami, ar nesidrėkė tuomet milžiniškos eilės prie mobiliųjų punktų? Eilės yra didžiulės, iš tikrųjų tai taip, nes ypatinga va, praeitą savaitę, kada pradėjo atidaryti restoranus, viena mano draugė netgi nusprendė po pusmečio pasidaryti manikiūrą. Nuėjo, užsisakė laiką, netgi užsisakius laiką, eilė trunka maždaug valandą ir joje yra kokie 200-300 žmonių, jinai tiesiog apsisuko ir parėjo namo, nes sakė, kad aš tą koroną gausiu eilėje, jeigu iš manikiūrininkės negausiu. Ar yra kitų, na, tokių neišspręstų klausimų? Man teko skaityti tarsi Danų dalies pasipiktinimą, kad kodėl tokio sertifikato koronaviruso paso reikia einant į muziejų, bet nereikia į didelį prekybos centrą apsiperkant maisto, kur žmonių kur kas daugiau. Iš tikrųjų taip, tokių diskusijų yra nemažai. Visų pirma, kur to paso reikalaujama. Visų antra, didžiulė diskusija ir neišspręstas klausimas, kas yra atsakingas už to paso patikrinimą. Pats pasas, jis taip skambiai pavadintas, tačiau, kaip minėjau, tai yra egzistuojanti platforma, kur visi piliečiai jau daugelį metų galėjo prisijungti ir rasti bet kokius laboratorinius atsakymus. Bet kokio, tarkim, medicininio proceso, ar davė kraują, ar davė kažkokį tai tyrimą, visi atsakymai yra ten. Ir koronos testo atsakymai yra tiesiog prijungti prie tos pačios platformos. Ir pati platforma, jinai nėra labai sudėtinga, ten prisijungi, tau tiesiog parodo tekstu, kad va, Aistė Hofbek tą ir tą dieną pasidarė testą ir atsakymas buvo neigiamas. Jau pirmą savaitę po to koronos paso paskelbimo labai greitai atsirado puslapis, kuris darė sufalsifikuotus atsakymus, kur galėjai tiesiog suvesti savo vardą, pavardę ir datą ir tau padarydavo tokį ekraną, kuris atrodydavo kaip tikrasis koronos pasas ir tiesiog greitai, jeigu telefono ekrane parodai, kažkas nesutikrino, tu turi tokį neteisingą. Ir vyriausybė pareiškė, jog atsakomybė sukontroliuoti šitos pasus yra būtent verslo savininkams. Tarkim, ar turi mažą restoranėlį, ar turi tą patį manikiūro saloną, kad privalo pats kaip savininkas ne tik tai, kad stovėti ir visus sutikrinti, bet ir mokėti atskirti, kuris yra teisingas, o kuris yra neteisingas. Ir baudos yra labai didelis. Ir šalia mūsų yra nedidelė kavinukė, ten vaikinukas gamina sumuštinius, jisai nedrįsta atidaryti kavinukės, nes jis sakė, aš negaliu, jeigu aš gausiu tą baudą, aš subankrutuosiu. Aistė, ar nėra taip pat paliktos tokios pilkosios zonos su mažiausiai dviem turbūt grupėmis žmonių, tai yra vaikai, kiek žinau, ši sistema galioja Danijos piliečiams, matyti ar gyventojams nuo 15 metų, tai kaip yra su jaunesniais, ar jie tada gali eiti į muziejų ar į restoraną su tėvais. Antras dalykas, patikrinau, aš galėčiau į Daniją, į Kopenhagą nuskristi, kad yra ateinantį savaitgalį, turėdama neigiamą COVID testą, bet ar aš galėčiau patekti į nors vieną muziejų, neturėdama turbūt to koronaviruso
paso, neturėdama prisijungimo prie sistemos, ar tada neatsitinka diskriminacija su užsieniečiais arba turistais? Pradėsiu nuo užsieniečių ir turistų, pati būdama ir užsienietė čia. Procesas yra, jeigu tu atvyksti iš užsienio į Daniją, yra testų punktai pačiame oro uoste. Tenai galima testą padaryti labai greitai ir nemokamai, vien parodžius savo lėktuvo biletą. Nereikia net eilėje stovėti ir tau išduoda tam tikrą sertifikatą. Tu duosi savo kontaktinius duomenis ir kurį laiką reikės izoliuotis, nurodai, kur izoliuojasi, tačiau tau tą sertifikatą išduos, kurį tu galėsi arba rodyti, arba išsispausdinti, kad tavo testas buvo neigiamas. Tačiau tie testai galioja vos 7 dienas. Tad jeigu tu atvažiavai čia ilgiau, teks darytis vėl iš naujo. Procesas yra, tačiau labai sunkus. Dėl vaikų, vaikus testuoja taip pat, ypatingai mažesni vaikai, kurie eina į mokyklas ir darželius, siūlo jiems atlikti tuos greituosius testus 2 kartus bent per savaitę, taip kad vaikai yra irgi yra testuojami. Tačiau iš tikrųjų, kiek turim pažįstamų su mokyklinio amžiaus vaikais, ten yra labai daug atvejų, kad tiesiog kažkas mokykloje, kažkoks mokytojas turėjo teigiamą atsakymą, vėl visi vaikai išsiunčiami namo. Taip kad su vaikais yra kitas procesas, tačiau jiems testai taip pat atliekami. Dėkoju, mūsų LRT bendradarbė Danijoje Aistė Pileckytė Hofbek buvo su mumis ir pasakojo apie Danijoje veikiantį koronapasą.